Taip. Labas visiems. Šį kartą nusprendžiau šiek tiek pagyvinti, sakykime, ir pagerinti garso kokybę dar iš kitos šiek tiek pusės. Aš žinau, kad tas prisegamas mikrofonas, kurį aš pastoviu naudoju, jisai yra geras tuom, kad jisai negaudo vėjaus, nu, ta prasme, jisai turi apsaugą nuo vėjo ir jisai yra puikus, kada yra, sakykime, daug triukšmo ir tada prikabinėčiau mikrofoną, jį kalbi ir tada visas triukšmas beveik yra eliminuojamas, o tik taip pašnekovo balsas yra įrašinėjimas. Bet pagal kokybę, suprantat, pati membrana yra labai maža. Aš kai dirbęs su profesionalia įranga, žinau, kad kuo didesnė membrana, tuo didesnis geresnis garsas, tuo didesnis diapazonas ir tuo, sakykime, tas garsas sutresnis. Būtent todėl šiandien nusprendžiau, beje, vienas iš jūsų parašė, kad galbūt galėčiau šiek tiek lėčiau kalbėti, kadangi dabar tiesiog tarsi žirniai sieną. Tai okei, lėčiau kalbu. Tai šiandien nusprendžiau, porą kartų aš jau taip dariau, tai šiandien nusprendžiau tiesiog įrašinėti garsą į Zoom H1 mikrofoną, kadangi čia yra visų pirma stereo mikrofonas, čia yra va tokie du mikrofonai stovi, štai čia, jeigu jums matosi. Ir dar plus membranos yra žymiai didesnis. Faktas, kad jeigu bus kažkoks pasaulinis garsas iš lauko, kadangi dabar langas atidarytas, arba ten iš tos pusės, jeigu ten šuniekas sulos, tai jūs visą tai girdėsit, bet aš pasistengsiu padaryti viską, kas įmanoma, kad niekas mums nesutrukdytų šiandien su jumis pabendrauti gerą valandą. Nu, kaip įprastai, žinot, kaip įprastai. Taip, šiandien aš vėl be jokio gėrimo, tiesiog vandenuko ir viskas. Tai va, tai pabandysiu ir iš karto prašau jūsų, ot komentarus iš karto parašykite, ar jaučiasi tas sodrumas garso, ir jisai tikrai yra sodresnis palyginus su tuo, kokia buvo prieš tai kokybė, kai buvo įrašinėjama su prisegamu mikrofonu. Dabar pabandysim štai taip. Faktas, kad dabar man reikės iš čia kortelę imti arba visų laidų, kelti kompą ir ten sinchronizuoti, bet vėlino, man garso kokybė yra svarbesnė, negu šiek tiek daugiau laiko sugaišt, sakykime, redaguojant, montuojant video. Taip, pasižiūriu, viskas eina. Beje, ir dabar nuėmiau auto levelį, tai vėlgi pasižiūrėsim įdomu, kaip jisai dabar tą garsą sulygios, nes prieš tai tas podcastas su Aršausku, kuris yra, jūs kai kuriuose momentuose turbūt pastebėjot, kad garsas yra labai prastas ir aš negalėjau suprasti, kodėl. O tai yra dėl to, kad, nu, man pato pasakė, man žmogus vienas suvedinėja garsą, vidai beje, jeigu tu klausai manęs, tai linkėjimai tau. Tai jisai pasakė, kad auto levelis turėtų būti išjungtas, aš taip supratau. Tai dabar išjungia auto levelį, bet turbūt su kai vienas tik tai garso šaltinis, tai turbūt tu nesuprasi, kada bus pašnekovas ir kada bus sekantis podcastas, kada jau darysiu. Vėl žirnį į sieną. Tai auto levelį išjungsiu ir tada pasižiūrėsim geresnis garsas ar ne, nes teoriškai turėtų būti koks garsas, bet labai dažnai būna, kada mes dviese kalbam, tai vienas mikrofonas ima iš kito garso ir kažkoks jovalas ir mane tas žiauriai užknisai. Tai va dabar būtent tokiu būdu įrašinėju. Tikiuosi, kad va tokiam zėso nėr, tai yra bus geriausias variantas, toks sodraus, gero garso šaltinis. Beje, gerai, kad man priminėt, jog aš kelčiau ir į SoundCloud, į iTunes programėlį irgi, kad galėtumėt klausyti podcasto, visai pamiršau apie tai. Hebra, tiesiog visai pamiršau, tiesiog iškrito iš galvos, tikrai, sorry. Nu ir kalbant apie tos naujienas, žinokit, aš esu tiesiog nustebęs, aš esu kažkur kosmose. Tai trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, dabar yra šeštadienio pusdienis, šiek tiek anksčiau rašinėjau negu įprastai, tai per 4 dienas, 45 štukos peržiūrų podcasto su Aršausku. Mind blowing. Va čia tai skaičiai, žinokai, čia tai skaičiai. Iš vienos pusės man šiek tiek apmaudu, kad kiti podcastai tiek nesurinko, kadangi buvo tikrai įdomesnių, gilesnių, daugiau naudos nešančių arba akis atmerkiančių podcastų, bet dėja dėl to, kad pašnekovai yra nežinomi, jie surinka žymiai mažiau peržiūrų negu tas su Aršausku, kuris visiems personažas yra žinomas, dėl to kiekvienas norėtų išgirsti jo, sakykime, nuomonę, atsakymus į klausimus, į visiems rūpimus klausimus, tai dėl to tokios ir peržiūros. Wow. Taip, gerai, pradedam nuo to, be abejo, kas vyko šią savaitę, kas įdomaus iš vis, ką nufilmavom, ką darom ir taip toliau. Žiūrėkite, tai numeris vienas, turbūt pagal visas va, tas emocijas, jeigu dabar galėčiau aš išsireikšti taip, tai buvau nuvaręs su žmona pas alpakas į alpakų ūkį Lietuvoje, tai yra Trakuose. Bet jau taip parašyti, kad tai yra berods pirmas, o bosne, man atrodo, galbūt netgi vienintelis alpakų ūkis Lietuvoje. Tai jeigu aš dabar rašinėčiau, sakykim, šitą podcastą, jeigu aš įrašinėčiau šitą podcastą iš karto po tos ekskursijos, po to vizito pas alpakas, tai aš manau, kad būtų emocijų N kartų daugiau, nes nu, jų buvo tiek daug ir aš po to ir tą pačią dieną mėgdžiau tas alpakas, ir sekančią dieną mėgdžiau alpakas, nu, man labai užėjo tie gyvūnai, tai trumpai papasakosiu.
kaip man žmona bent jau sako, tai apie alpakas mes esam girdėję, bent jau jinai yra girdėjusi prieš keletą metų. Kodėl mes ten iki šiol nebuvom nuvažiavę, aš žinokit neįsivaizduoju. Bet taip gavosi, kad tik dabar vat, nuvykom. Tai buvo paskutinės, sakykim, taip vasaros dienos, jeigu galima taip išsireikšti, trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, plius 25-27 laipsnių šilumos. Ir jau visi žinojo, kad šiandien tai yra šeštadienį bus žymiai prastesnis oras ir lietaus nusimato ir turbūt, kad winter is coming, taip sakome. Tai mes nusprendėm tas tris dienas praleisti kur nors paskutinė galimybė išnaudoti, kur laukia gamtoj, kur, sakykime, prastas oras jums, jau mums to neleistų. Tai nuvarėmės pas alpakas. Tai vėlgi, mes įkėlėm, aš tik įkėliau stories ir pasipylė tiek daug komentarų, žmonės nesupranta, kas čia dedasi, kur čia visi rašinėja. Hebra, tiesiog paguglinkit, parašykite alpakos trakai ir jums iš karto išmės ir adresą, ir tinklapį, ir viską jūs ten surasit, pasiskambinsit ir papasakosiu jums taip, tuoj, kaip ten viskas vyksta. Taigi pasiskambinau, sako, pas jos yra ekskursijos. Ir ekskursijos būna, man atrodo, kad maksimum 2 per dieną. Tai man atrodo, 10 valandą ir 1 valandą. Tai pasiskambinom, užsirašėm, pirmą valandą atvažiuojam, gan lengva ras, ten žvirkeliu galbūt reikėtų pavažiuoti kokius gal 500 metrų, galbūt 600 metrų, tai aš su savo 20-iniais ratlankiais, tai pravažiuoju ten, aišku, žymiai lėčiau negu kiti, nes labai talsojo ir automobiliai ir ratlankius, bet vis vien ten keletą minučių žvirkeliu ir viskas, ir jūs jau ūkija. Privažiavimas geras, viskas su jau okay. Privažiavom ir braidžiojam mes po to ūkį, nieko negalim surasti, nei vieno šeimininko, nieko. Mes matom tas alpakas uždarytas, žiūrim, atvažiuoja autobusas ir išlipa iš tenais, mes suskaičiavom 57 vaikai. Ir mes taip su Nastė pasižiūrėjom vienas į kitą ir galvojom, o čia tai toj bus turbūt linksma. Bet iš tikrųjų buvo visai nieko, tai buvo pradinukai, man atrodo, netgi ne pirmo klasėj, o dar prieš pirmą klasę, kuri ten, tai, man atrodo, darželis, nu, parašymoji berods klasė, tai vadinasi. Tai 6, man atrodo, maksimum 7 metų vaikai. Žinokit, jeigu tai pasakyti iš viso, kaip viskas vyko, tai viskas vyko labai ramiai. Niekas nerėkavo, niekas nebliovė, garsiai nesijokė, niekas ten netriukšmavo, niekas neverkė. Absoliučiai viskas buvo super. Mes netgi buvom nustebinę, nes 57 vaikai ir turbūt kokias 4, galbūt 5 auklėtojos ir taip viskas sužiūrėjo ir jie tokie buvo išauklėti, mes net nustebom. Ir at pati ta šeimininkė ir ekskursijos vedėja, tai jinai irgi buvo nustebusi, sako, nu, turbūt jinai visiems taip sako, bet nu, šį kartą bent taip pasakė irgi, kad sako, aš nustebusi, kad 6-mečiai elgėsi žymiai geriau negu prieš tai buvo ten 8-mečiai, 9-mečiai ir taip toliau. Tai va, tai atvažiuojam ir geras 40-45 minutės eina tarsi tokia mini instrukcija ir tarsi toksai mini instruktažas. Tai yra papasakojama, kas tai yra tos alpakos, kad alpakos yra, gyvena natūraliai Pietų Amerikoje, gyvena Čilėje ir Peru, tai jos iš ten ir atvežė. Tas alpakas nepapasakojo būtent kaip, nesako, būtų labai ilgas pasakojimas, bet pasakė vieną, kad jie turėjo tą ūkį didžiulį. Ir sako, buvo labai, ir yra labai didelė teritorija ir daug labai yra žolės. Ir sako, kiekvieną savaitę, bent jau po vieną kartą reikia pjauti tą žolę, tai reiškia spjauni, visų pirma tai naudoja arba benziną, arba elektros kažkiek sunaudoja, visų antrą tai be abejo laikas, tai yra pastangos, po to viską surinkti. Nu, to prasme, čia valandų valandas kiekvieną savaitę reikėjo gaišt tam, kad tiesiog šienau, tai yra pjauti tą žolę. Ir kartą jie buvo, čia šeimininkės žodžius, kartą jie buvo nuvažiavę į Norvegiją ir Norvegijoje pamatė šitos gyvūnus, alpakas. Pasidomėjo, sakė, mums patiko ir svarbiausias aspektas patiko tuo, kad alpakos yra jos minta būtent žolę. Tai reiškia, natūraliai jos valgytų tą žolę ir nereikėtų jos pjauti, rinkti ir taip toliau. Pradėjo gilintis, ieškoti Lietuvoje, nieks Lietuvoje neprekiavo ir nieks net nežinojo apie šitos gyvūnus, tai galų gale atsivežė, man atrodo, jie atsivežė iš Peru šitos gyvūnus, dabar jie turi 31 alpaką, moteriškos lyties, aš visą galvoju, kad alpakas, tai yra jisai vyriškos lyties giminės, ne, tai yra moteriškos giminės, alpaka. Tai dabar turi 31 alpaką iš viso ir ten yra ir mažyčiai, ir didelės alpakos. Ypatumai, tai visų pirma, tai žolė ėdės, visų antra, jos žodžiais, bene geriausias pasaulyje kailis, kadangi jisai yra lengvas, pagal gerai išlaiko žmogaus temperatūros, sušildo ir taip toliau. Visų antra, tai labai nepiktybiški gyvūnai, visų trečia, minta žolę ir valgo žiemą, aišku, šieną ir geriausias ir didžiausias jų saldumynas, tai yra jų, sakykime, taip, liga, gerai prasme, tai yra morkos. Apie morkos irgi šiek tiek vėliau papasakosiu.
Ir sako, priežiūra jų yra labai gera. Visų pirma, tai jie nešika bet kur, jie turi savo kampą, sakykime, ten padaro savo reikalus ir viskas, jie tokie yra tvarkingi. Ir sako, pastebėkite, tie iš jūsų, kurie čiupinėjot kada nors avis, tai žinot, kad paglosčius avis, ranka lieka tokia riebaluota. Sako, kada jūs glostysite alpaką, tai sako, jūs nepastebėsite to, ten tikrai neliks nei riebi ranka, absoliučiai tas pats. Ta prasme, pamatysit, labai švelnus kailis yra ir jisai yra labai švarus. Nepurvinas. Nu ir sako, alpakos yra jūsų geriausios draugės tol, kol jūs turit morką. Nu ir visiems prieš jau susipažintant su tom alpakom, pardavinėja tokius didelius indelius, nu, indelis didesnis toksai netgi negu šitą stiklinę, supjaustytų morkų. Vienas indelis, viena euro. Iš tikrųjų ten labai daug morkų, mes paėmėm po du indelius su žmona ir užteko vat, per akis. Tai morko, sako, yra tarsi vaikams saldainė arba šokoladas arba ledai. Sako, alpakos eina tiesiog iš proto būtent dėl morko. Ir akurat, taip ir yra. Sako, viskas, dabar einam pažindintis. Tai išvedo 31 alpaką kažkodėl liko, bet man atrodo pasakau, kad viena yra nešia. Tai vat galbūt tos nešios jie ir neišleido. Tai 30 alpako ir iš karto subėgo. Bet žinokit, vėlgi, dabar jeigu man badyt kažkaip jums perpasakot, kokias emocijas aš patyriau tada, arba kaip tos alpakos atrodo, arba kaip jos reaguoja, kaip jos bėga, kaip jos valgo, kaip jos ima tas morkas iš rankų, tai ir, tiesiog yra misija neįmanoma. Visiems rekomenduoju, tikrai nuvarykit dar šiemet, tai bus prastesnis, geresnis oras, svarbiausia, kad nebūtų lietaus. Tai tokių orų kaip dabar, nu, pavyzdžiui, plus kokių 15, jeigu aš neklysto, ne, plus 14 ir nėra lietaus, tai nuvarykit, tikrai nebus karšta. Super praleisit laiką. Tai išbėga 30 alpako. Gyvenime nematęs aš šitų gyvūnų ir net per teliką turbūt galbūt vieną, du kartus matęs ir tai nebuvau taip labai užsiksavęs, kad čia, o čia žirafa arba ten dar kažkas. Nu ir viskas, ir atbėga jos. Ir sako, jos jau supranta, kad jeigu bus ekskursija, jeigu bus vaikai, ypač, tai reiškia, jie gaus saldumynų, tai reiškia, jie gaus morkų. Plus, jie sako, labai gerai atpažįsta oranžinės spalvą. Ir sako, jeigu jūsų marškinėliai, kelnės yra suknelė, yra oranžinės spalvos, tai sako, yra tikimybė, kad prieis ir taip apuostis. Nes yra tikimybė, kad jūs joms asocijuositės su morka. Na ir taip ir buvo, žinokit, pribėgo ir iš karto prie žmonių, vienos naglesnės albakos, kitos tokios drovesnės, bet žinokit, tos morkos joms tai yra kažkokia tai panacėja. Valgo ir valgo ir valgo ir valgo. Ir sako, turėkit domenį, galite duoti tiesiog ant delno, morka paims gražiai, neapselio, selio jokių neliks rankui. Viskas ok. Sako, galite tiesiog paimti į ranką tą morką, tarp pirštų užspausti ir tarsi paduoti kaip šuniukui. Kadangi alpakos neturi priekinių dantų, tai sako, tikrai nebijokit, neišsigaskit, tikrai neįkas, nes priekinių dantų nėra. Labai gražiai paims ir vėlgi seilių neliks. Ir žinokit, ką pasakoju, tai 100% yra tiesa. Glostai, nuo kailis minkštas, nerealus, tarsi paklodė tokia minkšta. Rankos nerebaluotos, nepurvinos, švarios lieka. Po to maitini taip iš rankų, super. Nes taip po to šeimininkas sako, gali netgi paimti į dantis pati tą morką ir paduoti alpakai. Taip ir yra, paima gražiai, nelieka, nu, absoliučiai nieko, jokio kontakto, yra labai gražiai, tai paima tom lūpytėm savo ir pasiima tą morką. Žinokit, super, super emocijos, neįtikėtinos ir pripasakoja dar, kad alpakos yra kupranugarių šeiminus. Taip, iškis yra kupranugariai, po to eina lamos ir po to eina alpakos. Vėlgi, lamos ir alpakos nieko bendro savyje neturi. Nu, tai jie turi kažką savyje bendro, bet tai nėra tas pas gyvūnas, kaip aš galvoju prieš tai. Aš galvoju, kad lama ir alpaka čia tiesiog pavadinimas kažkoks ir kitoks ir tiek. Tai sako, o kupranugariai, ką daro jeigu ką? Sako, taip, spjaudosi. Ir man atrodo, alpakos turi 4 ar net 5 skrandžius ir jeigu kažkas jas labai išgazins arba supykdys, tai gali iš visų savo skrandžių atsiurbti šiek tiek ir į jūs spjauti. Tai sako, maksimum, jeigu į kažką spjaus, tai ten nerūkštis kažkokia nieko, sako, dažniausiai tai būna tiesiog oranžinė tokia masė, morkų vėlgi masė, tai sako, būsit paženklintas ir jeigu kažką apspjaus, tai žinokit, visam gyvenimu prisiminsit, kadangi tai gan retai atsitinka, bet prisiminsit tikrai, kad buvot kažkadaise pas alpakas ir kad būtent alpaka jūs apspjojo. Būna, sako, ir blem, aš jums dabar to viską pripasakosiu, jeigu nuvažiuosit, tai antrą kartą girdėsit, bet tik to. Sako, būna ir tokių atvejų, kad
Pavyzdžiui, pribėga trys alpakos ir mato, kad jūs esat vienas ir jūs vienas tik tai turit morkų. Ir tam, kad jos nesidalintų, vieną paima ir pradeda spjaudytis. Spjauna į vieną alpaką, spjauna į kitą alpaką, tos užsiparinusios ir nueina į šoną. O ta vienintelė lieka su jumis ir su morkomis. Tai vat netgi tokių bairių būna su alpakom. Taip, tai čia maždaug, nu, galbūt 30-40 minučių vyko tas, sakykime, pamaitinimas tų gyvūnų ir pabendravimas galėjo daryti su jom ką nori. Bet iš tikrųjų jos nelabai mėgsta, kada yra glostomos, ypač už galvos, kada galva jiems glostai, joms nežinau kodėl, bet jos pabėga. Galva bei kaklas joms yra kažkokia tai tabu, sakykime. Galit glostyti nugarą, bet vat galva arba kaklą, kuris yra ilgas, toks didžiulis, labai minkštas ir smagus, negali jo glostyti, joms tai labai labai nepatinka. Tai va, ir po to sako, einam dar parodysiu kai ką, parodė didžiuosius šunis, kurios saugo tus šunis, tas alpakas, ir po to, sako, mes dar auginam čihuahuą. Čihuahuos šuniukus, jie yra, jie veisė tos šuniukus ir atnešė tokias devynias mažas sasiskas. O aš buvau supainiojęs, kai jie pasakė, kad tu atnešiu čihuahuas, aš kažkodėl pagalvojau, kad tai bus tokia, man atrodo, pinčerį ir kaip vadinasi ta veislė, kur tokie pukuoti liutukai, tokie ryžiai, tokie oranžiniai. Aš galvoju šitie. Man šitie meilus, bet man jie nieko neįstabo, sakykime, man jie nieko neišsiskiria nuo kitų šuniukų. O kad atneš šitas sasiskas, blemba, man tai patiko, aš matęs čihuahuas filmuose, ten serialuose, televizijoje, dar kažkur. Bet niekada nesu jų čiupinės arba su juom bendravęs, su tom šunim. Ir kad atnešė, ir suprantat, mums vieną tokį padavė ir jos neša, nežinau, kaip dikūnus kažkokius, tai kaip, nu, gerai prasme, kaip musės lervas. Paima jisai taip tris, vienas, du, tris, atnešas tai, vienam vaikui, tam ir mums vieną duoda. Ir suprantat, jie nejuda, tie šuniukai, jie tiesiog, op, ir ten suaugę buvo šuniukai, ten ir kelių metų, ir 8 metų, ir 9 metų, jie visi vienodė, ta prasme, ten pagal masę, pagal viską, jie labai labai panašiai atrodo. Tik tai spalva skiriasi ir vienos yra pukuotos, o kitos yra trumpaplaukės. Čihuahuas. Ir viskas, mums vieną padavė ir jisai toks fainas. Man visų pirma patinka, kad jisai toks visada atsipūtęs. Aš jį taip paėmiau, pasodinau čia tarp rankų, laikau, o jisai tarsi prirūkęs. Akis tokios šiaip didelis, bet jos tokios primerktos ir jisai tarsi žiūri tik, viskas faina, bahuras, viskas faina. Ir viskas ir sėdė. O po to jisai tiesiog sėdė ir liežuvė šiek tiek iškišęs. Buvo tiesiog iškišęs tarsi liežuvį ir nežinau net kaip paaiškinti, jeigu pamatysit, uždėsite mano Instagramą, pamatysite tą nuotrauką. Nu, grinai kaip apsirūkęs, toks pozityvus šuniekas ir man paliko labai didelį įspūdį šitie šuniekai, aš po to šiek tiek pradėjau gilintis, googlinti, žiūrėtis, nu, sako, kad šiaip šuo labai mažas, bet labai didelį charakterį turintis ir labai didelį ego turintis šuo. Tai vienas netgi parašė, sako, mano šuniukai dabar, man atrodo, 9 metai, kai jisai buvo mažas, aš jį šiek tiek nuskriaudžiau, kaip jisai jį ten parašė. Ar išgazdino, palauk, ką jis jam padarė. Tai sako, iki šiol, aš jau net, tai sako, į rankas negaliu paimti, jis iš karto urzgė ir sako, manęs nekenčia. Ir labai pripažįsta hierarchiją, tai sako, vieną šeimininką pripažįsta, visi kiti jiem yra šrūdas. Tai vat tokie maži šuniukai ir dar keli parašė, kad iš tikrųjų kažkas panašaus ir pas juos. Nu, šuniukai labai mėgsta hierarchiją ir puikiai supranta, kas yra šeimininkas, kas jį maitina, kas jį vedžioja, visi kiti tai taip šūdo vietoj. Jūsų sveikatą, draugai. Tai va, toks mūsų buvo, tokia ekskursija buvo pas alpakas, kaina vienam žmogui 5 eurai ir nu maksimum po 2 eurus išleisit tom morkom, 2 indeliam. Patikėkit per akis, ten morkų tikrai daug, tame indelė tai primaitinsit, tai emocijų gausit ne kaip už 7 eurus, o gausit kaip už 7 tūkstančius turbūt eurų emocijos. Tikrai superinės emocijos, nežinau, aš neturiu jokio ten naudos kodą, dar kažko, tiesiog nuvažiuokit, reklamuoju dėl to, kad tai yra faina, tai yra nerealu. Oi, atsiprašau. O jeigu dar su vaikais nuvažiuosit, tai aš manau, kad visų pirma ir jums nuraus stogą, nes jūs kaip jausitės tarsi vaikai. Ir vaikams labai patiks tikrai, nes jeigu nepatiks alpakos, tai tikrai patiks čihuahuos šuniukai. 100%, žinokit, jums sakau, nes nu labai, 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 labai ten faina. Tai vat, pas alpakas buvom nuvarę. Kiek aš čia? 19 minučių, nu, šiek tiek mažiau. 17 minučių, vien tik tai apie alpakas. Ok, taip, žiūrėkit, kas dar šią savaitę vyko? Vakar kaip tik buvau nuvažiavęs pas Mindaugą Mikieną. Tai yra žmogus, su kuriuo susipažinau aš per pardavimo formulę šiemet. Mes iš karto kažkaip, nežinau, suradom bendrą kalbą, pabendravom, sakau, ką tu veikėjai, sako, Light Aviation, jisai yra akcininkas, jisai networking specialistas, jisai dirbęs finansuojas, finansas virš 15 metų. Ir
notifikationas. Ir sako, kai kada pastaruoju metu pradėjau vesti mokymus. Sakau, kokia tema? Nu, tai sako, networkingas numeris vienas pas mane tema, tai reiškia, kaip susipažinti, kaip gauti norimą kontaktą, ten sakykime, kaip klientą, kaip atstovą, kaip tiekėją ir pavyzdžiui, kaip kreiptis, kaip jeigu pamatėjai kažkur mieste, kaip kreiptis, ką daryti, jeigu pamatėjai jį arba specialiai atėjai ten tam tikrą parodą arba į tam tikrą seminarą, konferenciją ir matai jį ir tu žinai, kad vien dėl jo atėjai, kaip prieit, kaip paduoti savo vizitinę, kaip pralaužti ledus, ar man atrodo, aš jums pasakoju apie šitą žmogų. Žinokit, neįtikėtinas kursas, kurį mes rašėm ir kuris prasidės nuo sekančio mėnesio pas muziejus akademiją. Ir jisai sako, aš dar turiu vieną kursą. Dabar labai gerą kursą užbaigiau, tai sako, Lietuvoje tokių nėra, bent jau aš sako, kiek googlinau, neradau. Tai jisai vadinasi taip, kaip iš darbdavio išsireikalauti, arba darbdavio, arba vadovo, išsireikalauti daugiau. Kitais žodžiais, karjeros laiptai. Kaip lipti karjeros laiptais? Kaip ateiti pas darbdavį pasakyti, kad jūs vietoj 1000 norėtumėt gauti 1300 arba 1500? Ką už tai pasiūlyti? Kaip elgtis? Kaip, kokius argumentus kelt? Ką pasakot? Ką jūs daugiau atliksit? Ką kitaip atliksit? Kiek, ta prasme, kaip savo stipriasias pusės parodyt? Kaip apeliuot? Apie visą tai jisai pasakos. Aš sakau, super, nerealus seminaras, tikrai. Ir aš supratau, žinokit vieną, kad tikrai pas Muzijos Academy nėra taip, kad viskas susikoncentruota vien tik tai apie verslą ir toli gražu nenori taip daryti, nes tikrai verslas yra ne visiems, tai yra sudėtingas dalykas ir labai reikia būti stipriam fiziologiškai, psichologiškai ir netgi fiziškai, nes nu stresu labai daug ir valdyti tą stresą savyje, kovoti su juo reikės bent jau pirmais etatais gan daug, tai versas tikrai yra ne visiems. Būtent todėl aš nutariau, kad reikia daugiau dėmesio skirti ir tiems, kurie turi mėgiamas pareigas, bet nori daugiau uždirbti arba nori pakilti karjeros laiptais, nori geresnių pareigų, galbūt nori ilgesnių atostogų, galbūt nori geresnio kabineto, galbūt nori daugiau pavaldinių, galbūt kaip tik nori pradėti vadovauti projektams arba žmonėms arba sandėliui arba padalinių ir taip toliau. Ir kada, vat, mums, kada man papuolė šitą galimybę su Mindaugu padirbėti ir kad jisai pravestų seminarą Zies Academy nariams būtent karjeros laiptų tema, tai aš visom keturiom sakau, Mindaugai darom būtinai. Laukiam specialiai rugsėjo pabaigos, kada jau visi jūs, kada jau visi sugrįšit po atostogų ir kada visi galėsit jau sudalyvauti. Ir viskas. Ir dabar, jeigu aš tikiuosi, kad jūs sekmadienį arba maksimum pirmadienį žiūrite šį video, maksimum antradienio pusdienį, nes Rugsėjo 25 dieną 19 valandą vyks šis seminaras. Šis seminaras bus išskirtinai Zies Academy nariams, auksiniams nariams, tai reiškia tie, kurie moka 9,90. Bet kadangi jūs mane praklausėt bent jau, kiek man čia žiūriu, bent 20 minučių, tai reiškia, kaip ir sakau, jeigu jūs jau klausote Zies Anair, tai reiškia jūs A arba akademikas, tai reiškia jau įsigyja mano paslaugas ir jau tobulėjat kartu su jumis, arba B, jūs kol kas dėl tam tikrų priežasčių kažkodėl dar netapot Zies Academy nariais, bet jums esu aš įdomus. Jums įdomios mano temos, mano pašnekėsiai, mano pokalbiai, mano podcast ir taip toliau. Žiūrėkit, kadangi jūs klausot šitą video, aš noriu jums duoti dviejų dienų tokią akciją. Naudos kodas YouTube, veičiaikite Zies Academy LT, pasirinkite auksinę narystę už 9,90. Įveskite naudos kodą YouTube ir gausit 50% akciją vienam mėnesiui. Įsigykit vieno mėnesio narystę ir jums šitą narystę kainuos mažiau negu 5 eurus. Bet aš pažadu ir labai noriu, kad jūs ateitumėt antradienį į šį susitikimą. Tai yra labai svarbus seminaras ir bus labai labai naudingas. Hebra, nedvejokit, negalvokit, 5 eurų. Už 5 eurus jūs tokio seminaro niekur negausit. Aš jau tyliu apie tai, kad dar mėnesį laiko galėsite už pusę kainos naudotis Zies Academy visais privalumais. Ten ir podcastai, ir mokymai, ir kursai, ir seminarai, ir susitikimai. Viskas tai į tai įeina į tuos 5 eurus. Už tą seminarą nereikės mokėti. Bet Hebra, būtinai ateikit. Pažadu, kad seminaras bus netikėtinas ir susipažinsit su bendraminčiais, su motivuotais žmonėmis ir susipažinsit su manimi ir su Mindaugu. Mindaugas nerealus bičas. Aš jums pažadu, jūs liksite nustebę šio seminaro, nes jisai yra neįtikėtinas žmogus ir neįtikėtinas specialistas. Kaip dar kartą. Užėjant Zies Academy LT, pasirinkat auksinę narystę, įvedat nuodos kodą YouTube ir už 490 eurų 40.
4,90 eurus po galais centų, tam pats jis kėdėmė nariais ir antradienį dalyvaujot seminare nemokamai, nieko nereikės mokėti. Plus, jeigu jūs esate iš kito miesto, iš kitos šalies, negalėsite tada dalyvauti, vėlgi, kaip Zies Academy narys, vieną mėnesį už pusę kainos galėsite po to pasižiūrėti šio seminaro įrašą, vėlgi, nemokamai nereikės mokėti. Prašau jūsų, nepraleiskit progos, nes jeigu kada nors ar galvojat, ar verta įstoti į Zies Academy, tai dabar tikrai pasižiūrėsit, kad verta, nes šis seminaras bus neįtikėtinas ir vienas geriausių, kurį mes kada nors rengiam, nes tema yra labai paklausi ir labai labai įdomi. Taip, visi rašinė, viskas kūl. Judom toliau. Taip, šiandien dar pakalbėsim su jumis įvairiais klausimais. Aš manau, kad tikiuosi, kad mes į valandą sutilpsim. Einam turbūt viską pagal tai, kas pas mane yra surašyta. Tokia eiga. American Horror Story, 8 sezonas prasidėjo. 6-7 sezonas, žinokit, praleidau. Čia mes kalbam apie serialus, ką galėčiau jums parekomenduoti. Bet pamačiau, kad 8 sezone tai bus crossoveris tarp berods 1 ir 3 sezono. Pas pirmas buvo vienas geriausių sezonų, trečias buvo irgi visai neblogas sezonas apie raganas. Pasižiūrėjau pirmą seriją, pasirodė, jau su vertimu pasižiūrėjom. Iš pat pradžių kažkaip nelabai užkabino, bet galų gale per paskutinės 5 minutės jau buvo tokios visai neblogos ir maždaug galima bus suprast, apie ką šis bus sezonas. Tai, nu, jeigu jau labai neturit ką žiūrėt ir nenorit kokį nors šlamštų žiūrėt, tai paturiu pasižiūrėkit vieną seriją, pasižiūrėsim, ar jums tiks ar ne. O šiaip, jeigu net nesat girdėję apie šitą serialą, tai būtinai rekomenduoju. Pirmi 4 sezonai yra wow, kiekvienas sezonas yra atskira istorija, visiškai nesusiję niekuo sezonai. Atsiprašau, tikrai rekomenduoju American Horror Story, pirmi 4 sezonai, verti dėmesio ir iš kinematografinės pusės gražiai nufilmuotas ir scenarius, ir aktoriai, ir sakykime, nėra tų klišė būtent siaubo filmo arba siaubo serialų ir šiaip tai yra, man atrodo, pirmas siaubo serialas iš vis televizijoje, kuris prasidėjo 2011 metais. Tai vat, rekomenduoju, bent jau pirmus 4 sezonus, tai tikrai. Taip, pakalbėkim su ir viską, žinokit. Iš kino 10 seriją pasižiūrėjau iš filmų, iš serialų, atsiprašau, Billions, o filmų nežiūrėjau. Nemačiau, ką būtent galėčiau pasižiūrėti, nieko ypatingo ir gero nepasirodė bent jau mano akimis. Taip, knygos. Varom su knygom. Šiandien apžiūrėkim su jumis vieną knygą ir duosiu jums nuolaidą kitai knygai, audiotekai. Tai visų pirma, pakalbėkim su jumis apie George'ą Orwellį ir jo kūrinį 1984. Nu, tai yra 1984. Apie šią knygą esu girdėjęs kelis kartus, bet galų gale mane damušė, sakykime, jeigu taip galima liaudiškai išsireikšti, knyga Steve'as Jobs'as, tai yra biografija. Ir tie iš jūsų, kurie klausė tą knygą, tikiuosi pasinaudojo tą progą ir įsigijot ją su didžiulė nuolaida pagal mano rekomendaciją, tai jūs pamenat, 84 metais, palaukite, 85 metais, kai buvo pristatomas geras, Apple II, man atrodo, ne, kai buvo pristatomas, jie pasinaudojo progą ir reklamavosi George Orwell'o knygos tematikoje. Ir aš galvoju, blemba, nu okay, jeigu jau ten apie tai netgi kalbama ir jeigu tai tikrai tokia populiari knyga, tai būtinai ją reikia ir perskaityti. Tai šita knyga pasirodė 1950 kažkilintais metais, nu, tai reiškia 20 amžiojo vidury, pačiam vidury. Ir teoriškai autorius George'as aprašė netolimos ateities jo viziją. Tai yra antiutopija, ši knyga yra antiutopinė. 30 metų į priekį ir ten autorius pasakoja apie tai, kad visas pasaulis yra dabar visiškai kitoks, negu netgi mums dabar 2018 metais atrodo. Ir žinokit, bet kada jūs klausysit šitos knygos, tai jūs galėsit pravesti netgi kelias paralelės. Atrodo, kad visa knyga yra apie tai, kaip koks dabar komunizmas didžiulis, kai viskas yra valdoma, kai netgi, kada tu žiūri televizorių, tai yra grįžtamasis ryšys, televizorius stebi tave, visi klausosi tave ir yra ministerijos įvairios, yra minčių ministerija, jeigu aš neklystu lietuviškai, taip skambės, ir meilės ministerija, kur negalima tiesiog su bet kuriuo žmogum tiesiog turėti santykių, ten žmona tau parenka. Žinokit, vėlgi, deja, bet berods lietuvių įgarsinimo kol kas nėra, aš klausiau rusų įgarsinimo ir buvo neįtikėtinas įgarsinimas su garsais įvairiais, su audio efektais ir buvo labai gerai parengtas būtent diktoriaus balsas ir jisai taip puikiai suskaitė tą knygą per kokias 6-7 valandas aš ją perklausiau. Aš buvau tiesiog pasinėręs į tą atmosferą, bet mane nuvylė vienas tik tai aspektas. Ten nebuvo tokios
kulminacijos. Aš čia joks spoileris, jums tiesiog ten nebus tokios kaip ir kovos, ten nebus tokio mūšio, ten nebus tokio eina ir bah, viskas ir ten arba happy endas, arba atvirkščiai blogai viskas pasibaigė. Tai yra apie kitką knygą. Ir tą knygą reikia klausyti lėčiau, sakykim, ir nebandyti ją perklausyti iš karto, mano manimu. Neatsisėsti ir neperklausyti ją, arba neatsisėsti ir neperskaityti ją vienu ūpu. O reikėtų ją mėgautis pamažu, nes po to, kada jinai jau pasibaigė, aš taip smarkiai gailėjausi, kad galvojau, blemba, ką čia dar perskaičius, ką čia dar paklausius, kažką panašaus. Ieškau, žinokit, iš 5 variantų nieko nesurado, pastarasis kūrinys, ką klausiau, tai Meistras ir Margarita, ir žinokit, nusivyliau labai smarkiai tiek autorium, tiek visų kūrinių, nu man jisai tiesiog neužėjo. O vat George Orwell'o 84 yra neįtikėtinė knyga, visiems rekomenduoju, ir jeigu jūs pagalvosit, kad blemba, nu tai čia visiškai nesąmonė, tikrai utopija kažkokia, tai negali tai būti. Ta prasme, pas mus dabar 18 metais to nėra. Bet po to jūs galite pamažu ir atsekti, kad čia yra sutapimas, čia yra sutapimas, bet tiesiog kitaip. Ir autorius per 50 metų, sakykim, iš vienos pusės smarkiai suklydo, bet iš kitos pusės labai taikliai ir pataikė į mūsų ateitį. Taip, kad šią knygą jau šią knygą, tai žinokit, tikrai rekomenduoju, būtina perskaityti arba perklausyti kiekvienam. Lengvai klausoma, lengvai skaitoma turbūt irgi, nes aš klausiau, viskas suprantama, nėra kažkokių tai superinių twistų. Pačioj pradžioj yra kai kurie twistai, kada eina pirmas skiltis, po to trečia, po to antra, po to ketvirta, va taip, po tai eina šokinėjo, ne? Bet šiaip superinė knyga, kurią būtina perskaityti kiekvienam. Dar kartą George Orwell, 1984. Taip, o knyga, kuriai duosiu jums nuolaidą, šį kartą grinai pasikliaunu Aurimu, tai yra audiotekos vadovu. Čia pagal jo rekomendaciją šią knygą aš parinkau. Tai Eckhart Tolle, Naujoji žemė. Šios knygos dar kol kas neklausiau, tiesiog nespėjau, bet atėjo laikas jau paduoti jums naują akciją knygai naujai, kad jūs klausytumėt. Ir šį kartą nutariau pasiklausyti būtent rekomendacijos Aurimo, tikiuosi nenuvils nei manęs, nei jūsų. Tai Eckhart Tolle. Apie šį autorių man pasakojo ne vienas iš jūsų, ta prasme, keliesi iš jūsų, man kelis kartus rašė tiek YouTube, komentavo, tiek Instagram'e, tiek Facebook'e rašė, kad Vadimai, būtinai paskaityk Eckhart Tolle, būtinai pasek jį, pasižiūrėk video ir taip toliau. Ir dėja, kol kas man neteko apie jį girdėti arba klausytis arba skaityti jo kūrinių. Bet šita knyga Naujoji žemė šiaip audiotekoje kainuoja 13 eurų, įvedę kodą ZIZAS. Beje, svarbus aspektas, pirkite per naršyklę, ne per aplikaciją, per naršyklę. Įvedę naudos kodą ZIZAS, kai visa knyga kainuos jums tik 4,99. Tai vat, tokią knygą mes skaitysim artėjančius 10 dienų, taip kad paskubėkit, žinokit, visada yra labai ribotas laikas, aš jums suteikiu nuolaidas. Taip, toliau, kas pas mus toliau? Toliau, žinokit, dar vienas paskatinimas jums, paliksiu apačioj formą, kur paliksit savo elektroninį paštą ir aš jums suteiksiu 13 žingsnių tikslui pasiekti. Aš esu siuntęs šitos 13 žingsnių savo tikslui arba savo svajonį pasiekti vasaros pradžioj, bet mačiau, kad tada virš 1000, man atrodo, žmonių užsiregistravo, bet vis vien po to rašė žmonės, kad o aš irgi noriu, aš nespėjau, girdėjau ten, bet labai norėčiau. Bet tada jau nebuvo galima to daryti ir dabar vėl paleisim visą šitą varikliuką, tai savo mailą ir mes kiekvieną dieną jums po trumpą laišką, tikrai nedidelį, vieno lapo laišką siūsime, viskas automatizuota, tai bus 13 dienų, 13 žingsnių savo tikslui pasiekti. Labai paprasti žingsniai, tikrai jums užteks vienos dienos, sakykime, iki sekančio dienos laiško gavimo, kad viskas surašyt ir kad padarytume tas namų užduotis. Labai trumpos tas namų užduotis bus, bet pažadu, kad šis maratonos 13 dienų tikrai padės jums, netgi jeigu jūs neturite tikslų, bet jūs bent jau susimastysit, bent jau jūsų mąstymas pasikeis ir aš tikiuosi, kad pasikeis į gerąją pusę. Taip kad palieku nuorodą prašymę, registruokitės, palikite savo mailą ir kasdien gausite po vieną ir naują laišką nuo mūsų. Taip, pasirašęs aš dar taip pat ir vieną iš jūsų klausimų, tai klausimą turbūt toks didelis klausimas, netgi toks komentaras, kurį aš norėčiau aptarti ir būtent vienas iš jūsų, tai yra Raimundas Pavilionis, paliko po praeito video. Taip kad, draugai, jeigu jūs turite dabar tikrai įdomų klausimą, tai būtinai palikite šį klausimą komentaruose YouTube, aš po to surasiu vieną arba netgi kelis įdomiausius, perskaitysiu ir padiskutuosiu ir išreikšiu savo nuomonę. Taigi Romualdas, Raimundas rašo,
Būtų įdomu tavo nuomonė, atsiprašau, būtų įdomi tavo nuomonė apie kartojimą, kabutėse. Čia iš tos serijos, kai žmonės kalba, jog motivacija yra šūdas, tokias knygas skaityti, video žiūrėti yra šūdas, nes visur kalba tą patį per tą patį, visos knygos yra vienodos, skiriasi tik minčių dėstymas ir visa kita. Žodžiu, tik kvailiams. Labai liūdna, kad tokie žmonės, kasdien žiūrėdami tokias laidas kaip Farai, Žinios ir panašiai, daro lygiai tą patį. Tik šioje vietoje jie renka demotivaciją ir tai daro ištisai. Skaito Delfius ir kitą šlamštą, kur lygiai taip pat rašoma tas pas per tą patį, kiek daug blogo vyksta Lietuvoje, Seime, gyvenime ir visur kitur. Visa informacija tokiose vietose iš principo yra tik neigiama ir skirta kurti chaosui. Bet šioje vietoje jie nepastebė, nenori pastebėti, kaip jie neigiamai ūkdosi, jeigu galima iš vis čia vartoti žodį ūkdymas. Bet jei tik kažkas pasiūlo kažką pozityvaus, tada iš karto žmogaus atsakymas būna šūdas, juk čia tas pas per tą patį ir tai nepadeda. Mano nuomonė, dalis gyvenimo, ūkdžių ir kitų būtent kartojimo ir paremta. Tik klausimas, ką mes norime kartoti, ką norime to pasiekoje pasiekti. Ar sėdėti namie ir bijoti išeiti į gatvę bendrauti su žmonėmis, ar kurti kažką nuostabaus šiame pasaulyje. Raimondai, labai geras tavo komentaras, dėkoju tau už jį. Apie kartojimą. Faktas. Žinokit, tą labai sunku yra suvokti, kol tu pats to nepabandai ir kol tu... Aš tą puikiai suprantu, bet vėlgi galbūt mes su kai kuriais iš jūsų tiesiog būsim, sakykime, ne tam pačiam gerai prasme lygyje. Kažkada ir aš buvau, sakykime, gyvenau bendrabutį ir galvojau, blemba, viskas yra šūdas, gyvenu bendrabutį, neturiu pinigų, mano darbas šūdas, per pirmus mėnesius uždirbau 700 litų. Litų dar 2011 metais ir viskas yra šlamštas, tai viską ką darydavau, žiūrėdavau vėlgi tas laidas, žiūrėdavau ten teliką, žiūrėdavau kažkokius tai serialus, nieko nedariau, žaisdavau žaidimus, tai yra kompiuterinius žaidimus, neturėjau bendravimo rato tokio platesnio arba sėkmingų žmonių, nekesdavau savo vadovo, ateidavau į darbą 9 ir maltaudavau, kad Dievo, kada pasibaigs šitą darbą dieną, kad galėčiau grįžti greičiau pas save į bendriką, pavalgyti, eiti pasportuoti, po to pažiūrėti serialą, užmigti ir prasidėti sekantį dieną. Bet aš, žinokit, net nelabai galiu atsekti, kada buvo tas lūžio taškas, kai aš supratau, kad netgi taip mąstyti yra blogai ir negalima. Bet tais laikais, o tais 11 metais, tai aš irgi, žinokit, sėdėjau, jeigu aš perskaičiau tokį komentarą arba paklausyčiau tokio žmogaus kaip aš dabar ir sakant, kad jūsų aplinka ją būtina keisti, mąstymas yra labai svarbu išvelgti tik tai gerą, tai aš žinokit irgi to nesuprasčiau ir sakyčiau, kad nesąmonė, apie ką čia yra kalba, visiškas šlamštas, nieko nepagrįsta, tas pats per tą patį, tai reiškia, tai reikia tiesiog imti ir daryti, nori išsidirbti pinigų, tai imk, dirbk, fiziškai dažniausiai ir taip toliau. Bet čia šitas komentaras, žinokit, yra labai labai geras, nes įsivaizduokit žmogų, kuris yra galbūt kažkas atpažinsis save. Ir aš tikiuosi, kad atpažinsit ir susimastysit. Įsivaizduokit žmogų, kuris dirba fizišką, ne fizinį darbą, nesvarbu, bet uždirba ten, pavyzdžiui, iki 1000 eurų Lietuvoje. Jis dirba nuo 8 iki 5 kiekvieną dieną, atėjęs namo, galbūt jį laukia vaikai, galbūt šeima ir dažniausiai ta pati rutina. Ir žmogus dažniausiai užbaigia savo dieną priešais televizorių. Rodau dabar televizorių, kadangi pas mane yra televizorius irgi, bet yra didelis skirtumas, kai yra televizorius ir kai yra televizija. Per televizorių jūs galite žiūrėti bet kokią medžiagą. Jūs galite žiūrėti filmus, seminarus, serialus, viską. Per televiziją jūs žiūrite tai, ką jums rodo. Jūs neturite pasirinkimo. Jūs turite pasirinkimą tik tai klikinant vieną arba kitokį kanalą, bet dažniausiai ten yra jums myžama jausis ir jokios ten informacijos, naudingos informacijos jums tikrai ten nebus duodama. Patikėkit manim. Tai vat pasibaigia jo diena, po to ateina sekantį dieną, šeštadienį, galbūt jisai norėtų praleisti žvejybui, galbūt su draugais, ir dažniausiai tie draugai nieko gero, dažniausiai nori padaryti 50 gramų, kažkur pasėdėti, ir tai pasibaigia savaitę, po savaitės pasibaigia mėnų, jisai kiekvieną mėnesį laukia, kada pasibaigs mėnų, kad prasidėtų naujas ar gautų naują atlyginimą, to atlyginimo neužtenka, ir jisai pamažu pradeda negerbti kitų ir nekesti kitų vien dėl tos priežasties, kad jisai negerbė netgi savęs. Ir jisai nenori nieko keisti, jiems visi seminarai, jiems visi mokymai, jiems visos knygos, visi ugdomieji video podcastai, pavyzdžiui, netgi galbūt yra šlamštas, nesąmonė, debilams, kvailiams, idiotams,
Ir vat kada jisai pradeda negerbti savęs, tada jisai pradeda negerbti ir aplinkinių ir tada gyvenimas dar netgi pablogėja. Bet kada žmogus, jam kažkas suklikina galvoje ir jisai galvoja, viskas, dabar reikia mąstyti kitaip ir dabar aš mąstysiu geriau. Aš atsisakysiu tų draugų, kurie kalba vien tik tai apie žinias, apie naujienas, kaip ten viskas blogai, kaip brangsta nafta, kaip pinga auksas, kaip vėl ekonominė krizė, kaip vėl tenais karas, kai ten yra žudoma, čia yra kažkas sprogdinama. Darbe viskas prastai, mano vardovas, šeimininkas norėjo pasakyti, gerai, kad dabar šeimininkų nėra, vadovas yra prastas, debilas, idiotas, man mažai moko, aš toks pratingas, ir kada jis nusprendžia atsiriboti nuo tokių žmonių, atsiriboti nuo televizijos, kur yra tos žinios apie sprogdinimus, žudimus, ekonominę krizę, kaip viskas blogai, kaip Lietuvoje viskas yra blogai, kai yra rodoma ten tevo pagalba, kaimuose ir taip toliau. Kai jisai supranta, kad geriau aš iš vis net nejungsiu šitos dėžės, negu žiūrėsi kažkokį šlamštą iš tos dėžės, bet galbūt aš pamėginsiu paskaityti tą idiotams, kvailiams, debilams, kabutėse skirtą knygą Vienuolis, kuris pardavė Ferrari. Popsinė, nereali popsinė knyga. Taip, man šita knyga nepatiko, bet galbūt aš ją pernelyg vėlai pradėjau skaityti. Gal 18 metais vadimas, jeigu ją perskaitytų, galbūt jisai greičiau atsitokėtų. Ir kada jis nusprendžia, kad viskas, galbūt iš tikrųjų dabar jau atėjo laikas šiek tiek pasigilinti ir kažką keisti, nes viskas prasideda nuo to, kad tu supranti, kad reikia kažką keisti. Ir kad tu tą suboki, tada tu pradedi keisti. Vietoj alaus arba vietoj kolos pradedi gerti vandenį. Sultis. Kai pradedi gerbti savo kūną ir pradedi vietoj burgerius, gerai burgerių, vietoj sasiskų, vietoj koldūnų, kokio nors pusfabrikačių, dar kokią šlamštą, tu pradedi valgyti normalius produktus. Pradedi valgyti daugiau vaisių, daržovio, kada pradedi valgyti daugiau žuvies, pradedi valgyti daugiau lapinių, kada pradedi vartoti daugiau vandens negu alaus arba kavos ir taip toliau. Va tada tas pokytis ir prasideda. Ir tas kartojimas, kabutėse, labai gerai paminėtas Raimondo, kartojimas kiekvieną dieną, gerbsiu save, maitinsiu savo kūną tinkamu maistu, tinkamesniu iš pat pradžių maistu, atsisakysiu galbūt, neatsisakysiu dabar mėsos arba neatsisakysiu majonezo, bet galbūt atsisakysiu dabar sasysku, galbūt atsisakysiu dabar dešros, galbūt atsisakysiu dabar netgi ne sūrio, o sūrio gaminio arba sviesto gaminio, kur netgi yra ne sviestas su sviesto gaminys, nes priemaišom sūrelių įvariausių ir taip toliau. Kada aš pradėsiu savo gerti taip, kad aš nežiūrėsiu ir nebūsiu paskatintas to, ką man rodo televizijoj. Tai vat, kada aš pradėsiu skaityti, galbūt pažiūrėsiu vieną video, kitokį video, galbūt surasiu tinkamą kanalą YouTube, ne kur vien tik tai keikiasi, ne vien kur tik tai for fun, arba kažkas krenta ten fail video, funny animal video, dar kažką, o tikrus video. Vėlgi, galbūt valandos trukmės podcastą, interviu su įdomesniu žmogum, kur nėra pribota arba iš anksto paruošti klausimai ir kur viskas yra sutatyta specialiai tam, kad paskatint kažką daryti. Arba kokį nors konferenciją pasižiūrėsiu, nes jų vaizdo įrašų yra milijonas. Galbūt paklausysiu knygų, galbūt pasiklausysiu Joe Rogano podcastų, London Real podcastų, galbūt Zizo podcastų. Vat tada pradedi jau pamažu ir keistis. Taip kad, draugai, jeigu jūs dabar suradot save būtent mano pasakojimą, tai aš manau, kad dabar atėjo laikas jau atsibusti ir dabar jau atėjo laikas pagalvoti apie tai, kad nu negali tai viskas būti, kaip yra dabar. Nu negali tai būti prasta. Jūs tikrai negimėt tiesiog eiti į darbą, mokėti sąskaitas, neuždirbti pakankamai pinigų, mirti. Ir nu, tiesiog gyvenimas yra tikrai netam skirtas. Ir aš nieko neypatingas ir visi kiti nieko neypatingi žmonės, kurie pasiekia daugiau ir kuriems nereikia galbūt kasdienį darbą. Arba galbūt ir reikia darbą, bet galbūt tas darbas yra mėgimas, arba atneša nemažus pinigus ir galbūt bent jau dėl finansų galima būtų dabar pakentėti. Tai žinokit, tiesiog yra noras pasikeist arba kažką keist. Ir vat kada atsiras tas noras, tada jūs pradedat pamažu gilintis, keistis ir kada jau vieną pakeitėt mitybą, pakeitėt po galais vietoj šlamšto gėrimo, vietoj limonado pradeda gert vandenį, mini pokytis, daugiau vaisių, mini pokytis, daugiau kokybiškos, nežinau, mėsos, jeigu vanko, kokybiškesnių produktų, daugiau judėjimų, daugiau sporto, mažiau bendravimo su netolimais žmonėmis, geriau, daugiau knygų, daugiau klausimo, daugiau interviu, daugiau podcastų, daugiau ėjimo ir bandymų susipažinti su jums įdomiais žmonėmis, daugiau saviugdos. Ir tada jūs kada įsisukat, jūs jau negalėsit sustoti. Tada jau viskas, jūs suprasite, kad wow, kodėl aš sugaišau kažkas 20 metų, kažkas 30, galbūt kažkas ir 50 metų. Bet gerai, kad tai yra 50 metų, o ne 70, pavyzdžiui, arba 80 metų. Tai geriau atsibūs būdamas 50, negu gailėtis, kad neatsibūdai 70. Patikėkit, tai yra žymiai geriau. O toks klausimas. Beje, Raimondai, dėkui. Turit įdomų klausimą, būtinai rašykite į komentaruose.
Taip, nu ir pabaigai turbūt noriu pasakyti, kad dar vienas buvo labai įdomus man komentaras ir iš gerosios pusės Martynas Beiga parašė. Martynas Beiga buvo atvykęs praeitais metais pas mus į Lietuvą, jisai Anglijoje gyvena. Buvo taręs pas mūsų parduotuvę, nusifotkinom ir visai nesiniai įsipusino tą nuotrauką į Zils Academy. Aš netgi taip pagalvojau, parduotuvė dar buvo, tik renginėjom ją. Šiaip labai smagi nuotrauka, Martynai, linkėjimai tau, žinau, kad klausais. Tai jo geras komentaras buvo, pradedu savo rytą 5.45, 15.06. Ir tenka važiuoti į centrinį Londoną dirbti. Kelionė užtrunka 5 minutės. Būtent tada mėgstu klausyti podcast'o arba kai gaminu maistą, klausau kaip foną. Priverčia susimastyti ir apsvarstyti. Ačiū Vadimai, dėkui tau Martynai, iš tikrųjų dėkui už tokį komentarą. Mačiau, kad komentaruose vėlgi keli buvo neigiami ir kai kurie buvo tokie, kur tipo Vadimai nekreipdėmėsio, super ir suprantat, pavyzdžiui, jeigu netgi bus 10 neigiamų komentarų vienas toksai teigiamas kaip Martyno, tai aš vis vien nesustosiu dėl tų negatyvių komentarų, nes man tas vienas teigiamas ir visai man žymiai daugiau reiškia negu ten 10 neigiamų, nes nu, tas impactas tai yra tai, ką aš galiu palikti bent jau vienam žmogui, tai jisai yra žymiai didesnis negu ten n kartų daugiau negatyvo. Viskas, draugai, kiek mes čia su jumis? 5 minutės. Šiandien šiek tiek trumpiau, nors galvoju, kad mes netilpsim netgi su jumis į valandą. Taip kad, draugai, labai trumpai, dar kartą. Būtinai rekomenduoju sudalyvauti arba pažiūrėti įrašą ir gauti 50% Zils Academy nariams, kadangi noriu tikrai paskatinti jūs lipti, kilti karjeros laiptais, mokėti save pardavinėti poglais, mokėti bendrauti, mokėti už save pastovėti. Būtent apie tai bus pasakojama antradienį. Vakare, gyvai, Vilniuje, arba galėsite pasižiūrėti. 50% nuolaida, vieną mėnesių, Zils Academy, nuorodą aprašyme. Knygos rekomendacija, George Orwell'o 1984. Oi, atsiprašau labai. 1984. Knyga, kurią klausom ateinančias beveik 2 savaitės, tai yra 10 dienų, tai yra Eckhart Tolle naujoji žemė. Ir dar vienas linkas, kuris bus aprašyme, tai yra 13 žingsnių jūsų tikslui pasiekti. Įvedat savo mailą ir aš kiekvieną dieną jums po to siūsiu po naują užduotį. Nedidelė užduotis, tikrai pažadu, kad jinai jums bus naudingai, tikrai jums padės. Viskas, draugai, komentaruose laukiu jūsų įdomių klausimų ir be abejo komentarą apie garsą. Geras garsas, blogas garsas, geresnis negu prieš tai buvo sudresnis ar atviršiai per tylus, per griežtus, laukiu jūsų grįžtumo ryšių, nes tik taip mes su jumis ir išsigryninsim, kokiu būtent formatu mes su jumis bendrausim, koks bus garsas, kokia bus kurkybė ir taip toliau. Viskas, draugai, visiems dėkoju, kad klausėt arba žiūrėjot. Dėkui, iki.